Šiandien Laimonai atkovojai 1000 kamuolį LKL čempionate. Ar prieš prasidedant rungtynėm žinojai, kad nedaug trūksta iki šios ribos? Rubiniai komandos draugai priminė, kad trūksta nedaug iki vakarienės jiem, tai žinojau prieš varžybas. Sakykime, šiandien padarėte labai daug klaidų, virš 20, prametė 20 tolimų metimų, kas taip nesiklostė šiandieną? Klaidos tai tikrai asmeninės klaidos, tai čia turim kiekvienas prisijimti. Pats asmeniškai nebuvo geriausios varžybos tiek asmeniškai, tiek kaip komandai. Ar iškeistum rekordą į pergalę? Oi, drąsiai. Net negalvočiau.